O dabar leiskite pakviesti popiežiaus prelatą, habilituotą daktarą Vytautą Vaičiūną, pašventinti šias lentas. Čia gerbiamas mūsų miesto merė ir visi garbingieji šitos tikrai mūsų tautai brangios, iškilmingos akimirkos dalyviai. Sveikinu nuoširdžiai visus mūsų tėviniai brangę dieną. Ši diena primena mums ne tik tai mūsų istoriją, bet primena mūsų tą tikrai gyvybingą, genetinį ir Dievo paveldėtą paveldą ir dovaną, kad mes kiekvienas esame paskirti atlikti pasaulyje labai atsakingus uždavinius pačiomis mažiausiomis pareigomis ir pačiais didžiausiais autoritetais. Todėl kiekvienas asmuo, kuris kažkokiu būdu prisideda prie mūsų tautos istorijos kūrimo, brandinimo. Lygiai taip pat tie asmenys, kaip tautos didžiavyriai, kurie įėjo į mūsų tautos istoriją su garbingais vardais, šių dienų, ypatingai jaunosios kartos, kada yra pagerbiami ne tik tai bendraamžių, bet ir tie, kurie turiningai masto ne tik tai apie tai, kas yra pagrįsta tik materialinė vertybė, bet mato apie aukštesniuosius idealus. Šitas atminimo lentas mūsų didžių tautos didžiavyrių atminimui. Kiekvienas, kuris pagal tavo valią ne tik tai prisimins, bet ir gerbs savo tautos ateitį šitų žmonių asmenyje, kad tikrai liktų ištikimas mūsų tėvynė, sūnus ir dukra, to prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dėkuoju prelatui. Diena, esu labai sujaudintas šio renginio ir matau, kiek susirinkusiųjų, esu visiems dėkingas, tiek savo, tiek šeimos, visos giminės vardu. Suteikėt man ypatingą garbę, bet ta garbė priklauso ne mano tiems seneliui ir kitiems, kurie šiuose namuose gyveno. Nežinau, ar yra Baravevičiaus, Galaunis, Kiekvinskio ar Salatkiauskos giminių artimųjų. Žodžiu, senelis čia gyveno daugelį metų su mano močiute, su mano mama. Mano mama nesulaukė šio momento, mirė šią vasarą, toli, Australijoje. Prisimenu daug gražių prisiminimų savo mamos, mamulės, kuris, reiškia, labai
mėgo šios namus. Gyvenimas Daugirdo gatvėje jai buvo tiesiog visos praeities simbolis. Taip pat mano seneliui, kuris grįžęs iš tremties pirmąjį kartą, nes buvo ištremtas iš Lietuvos du sykius. Reiškia, grįžęs į Kauną 54-ųjų vasarą, buvo apsistojęs su savo seseris Višinskio gatvėje, bet rado progos laiko čia atvykti, apsilankyti Daugirdo gatvėje, nes ir jam tai buvo tarsi ir tikrieji namai. Tantrai suaugęs su Kaunu, Kauno miestu, kuris tuo metu buvo sostinė, ir laiškose, kurių yra daugybė, labai dažnai, labai daug mini aprašo šeimos ypatingus momentus, žinoma, negalėjo daug daugiau rašyti, buvo ir išorinė, ir vidinė cenzūra, tačiau kiek galėjo, kiek pasakė. Ir viename laiške sako, aš vaikeliai, kiek jums ir tautai dar neišpasakota. Iš tiesų, jūsų meras šiandien labai gražiai pasakė, ir aš jam dėkingas. Sakė, maždaug, gal ne tik štai tie žodžiai, bet suprasti istorijos reikšmę yra pašaukimas, yra svarbu. Ir iš tiesų, šitos lentos, šių lentų atidengimas, tai reiškia, kad ateity, tai sekančios kartos, jaunimas, teirausis, žiūrės, aiškinsis, kad buvo Stasys Šilingas ir kiti čia gyvenę asmenys. Ir svarbu, kad jie žinotų, nes ta, ką mano senelis dirbo, veikė iš širdies visą savo gyvenimą, dirbo Lietuvai, dirbo Lietuvos valstybei, dirbo vardan Lietuvos ateities. Ir ypatingas pastangas dėjo, kad, reiškia, kultūrinių, istorinių, politinių atžvilgių Lietuva būtų stipri ir turėtų šviesią ateitį. Tai tiek aš iš savo pusės tikrai visų savo artimųjų vardų dėkoju visiems, kurie prisidėjo prie šių atminimo lentų, reiškia, organizavimo, padirbimo, įmūrijimo Albinui Vaičiūnui, kuris yra vienas iš šios idėjos iniciatorių. Profesoriui deputatui Lietumčiui, kuris didelės pastangas dėjo, reiškia, kad šita mintis būtų realizuota. Dėkoju Kaunui, kuris, kaip sakė, reiškia, ponas Albinas Vaičiūnas, gali didžiuotis tuo, kad aplenkė sostinę, reiškia, šios atminimo lento parengimus. Ir dėkui jums visiems. Ačiū.